Gerai. Pasidarom tokį energizerį biški. Kokį? Nu tiesiog. Gerai. Gerai. Darom. Gerai. Aš pasakysiu atininkai, tu skait dialogai, gerai? Gerai. Atininku? Dialogai. Atininku? Dialogai. Kai aš pasakysiu matas, tu sakyk lopas. Matas? Ne, nesakys dialogai. Gerai. Kas galvojat, tai čia yra dėl to, kad aš sugebėjau pusvalandį pavėluoti į įrašą. Nieko tokio. Nieko tokio. Viskas gerai. Nieko tokio, viskas valdoma. Ir dabar ant trijų suplosim, gerai? Viens, du, trys. Sveiki, mėly Marijos radio klausytojai, draugai ateitininkai, bičiuliai ateitininkai, kurie klausotės dar vieno epizodo. Turėjom tokį tarpinį epizodą, be vaizdo, bet vis tiek su gana svarbiu žmogum. Iš karto turim dar vieną svarbų žmogų, irgi labai gerai pažįstamą. Aš dabar susipažinsim dar geriau. Žmogų, kuris daug dirba mūsų organizacijai, kuris be galo atsidavęs šiam reikalui ir atsidavęs Lietuvos ateičiai. Su dabar studijuojama profesija. Nežinau, ką daugiau pridurt nojau. Turi kažką apie... Kuopos globėja. Kuopos globėja, Lako kuopos globėja, kaip aš galėjau pamiršti. Tai Kamilė Ziberkaitė. Sveiki. Labai faina žmogus, labai mielas, kas pažįsta, tai tikrai nenusivėlėt, manau, kiekvieną kartą kalbėdami. Gerai, bet daugiau neliaupsinsiu. Turėjom tiek epizodų, jau 6. Tu 7. Mm-hmm. Antra mergina, šito labai didžiuojamės. Aš 7 esu. Tu esi 7. Labai gerai. Taip. Man patinka skaičius 7 labai. Labai laimės skaičius kai kuriuose kultūrose. Ir niekada nei vieno žmogaus nepaklausiu. Tu šiaip klausai podcastų? Taip, aš esu fanė numeris 1, aš esu visus podcastus praklausęs. Absoliučiai visus. Taip, visus iki vieno. Bet ne vien mūsų, o kokių nors kitų. Ai, šiaip podcastą klausau. Nelabai. Nelabai? Šiaip, tai ateitininkų dialogai yra mano toks klausomas podcastas. Pirmas sąraše. Nu, jo, aš klausau podcastų, bet dažniausiai kokiu nors, nu, rečiau, aš dažniau gal klausau muzikos, o podcastų klausau gana retai. Tai šiaip, kas esat mėgėjai lietuviškos podcastų scenos? Tai galiu pasigirti jau šitas kiau porai žmonių, turbūt gal ir patys žinot. Klajumas yra paminėjęs mūsų vardą. Čia jau ką yra labai svarbus žmogus tinklalaidžių scenai, viena didžiausia Lietuvos tinklalaidžių. Tai žinau šitą jo. Jo, tai jisai mūsų yra paminėjęs, vienintelė lietuviška organizacija jaunimo, kurios vardas buvo paminėtas. Aišku, truputėlį negeriausiam kontekste, bet bent jau galim užsidėti laurus, kad mūsų žino ne vienas žmogus dabar, bent jau iš vardu. Tai nežinau. Kaip šiaip jautiesi? Labai gerai. Labai kažkaip, nežinau, man labai šitą prastą savaitę labai visko daug, bet labai gerai susidėliau laiką, čia dar papildomai turėjau laiko pasėdėjimui. Pusvalandį. Taip, tai labai kažkaip džiaugas, labai viskas čiki. Jo. Ir atėjai iš paskaitų gal? Ar ne? Buvo šiandien ryte paskaitos, bet šiaip sėdėjau kavinį, geriau kavą ir mokiausi. Studentiškas gyvenimas, taip. Vienas žodžiu. Tai geri kavą ir kartais pasimokai. Jo. Šiaip papasakok apie studijas, nes toks tikrai retai išgirsti, kad žmogus studijuoja pedagogiką ir šiaip, tai gal biškai plačiau, kam įdomu. Taip, tai aš studijuoju pradinio ugdymo pedagogiką ir ankstyvosios užsienio kalbos mokymą. Tai tokia dviguba profesija ir pačios studijos esmė gal man labai patinka, su kiek žmonių esu kalbėjus apie šiaip, kas vyksta studijose, tai gal šiek tiek esu jomis nusivylusi, bet apskritai tai, kas laukia po studijų, tai labai mane džiugina ir visokios paskaitos ir dalykai, kurių mokomės, tai mane šiaip skatina domėtis labai daug ir daugiau tą temą, tai mane taip įkvepia, tik, nu, tos studijos taip labiau skatina mane dalintis kažkuo, o ne pačios labai taip yra gilios, bet šiaip man labai labai patinka. O sakai, nuvylė. Čia, aišku, nevarant ant vadovų puikus universitetas, kol pasididžiavimas, bet, nu, kuom galima nusivilti? Studijos yra tikrai paviršutiniškos ir yra labai paprastos. Gal yra gerai kai kuriems žmonėm, kai taip eini šiek tiek paviršiumi, bet man kartais norisi kažko taip daugiau sužinoti, kažkur daugiau pasigilinti.
Tai, nu vat, man gal jos taip labai paviršutiniškos yra. Bet sakau, dalykai, kurie praeinami paviršių, mane užkabina ir aš tada skatinu save gilintis labiau ir tiesiog tam tikri dalykai užkabina iš studijų mane. Tai va. O, aš aišku nežinau, kaip tai atrodo. Vis tiek, negalėčiau net įsivaizduoti, kaip atrodo pedagogikos studijos. Taip. Bet paminėjai, kad giliau kapstyt. Nes man tai atrodo, kad tokios studijos tai ir sėdi, ir mokinės apie vaiko ten psichologiją, kažką tą savo ruošiamą dalyką, tu pradinių klasių. Taip, pradinių. Pedagogika, jo, čia dar vieną detalį. Bet vis tiek, kaip tavo nuomonė, vis tiek pasimokyti tą pirmą kursą šiek tiek, kur galėtų ten giliau lyst, ką galėtų dar daugiau duoti? Mes taip mokomės labai daug dalykų iš tikrųjų, nes pradinis ugdymas tai nėra kažkokia viena sritis konkreti, tai čia nėra, nežinau, matematika, čia yra viskas apskritai bendrai. Tai pavyzdžiui, šį pusmetį mes mokomės pirmą pusmetį didaktikos, tai mokomės kūno kultūros ir šoko didaktikos, tai turim kūno kultūros ir šoko paskaitas, tokias tarsi pamokas, per kurias ir sportuojam ir šokam ir darom dalykus kažkokius įvairius. Ir, pavyzdžiui, šokių ir kūno kultūros turime per visą pusmetį tik po 6 paskaitas. Tai tu per visą savo 4 metus turi to dalyko tik va 6 paskaitas, paskaita trunka 2-3 valandas, ir tu kažkaip pabaigęs tas studijas turėtum mokėti dėstyti tą dalyką vaikam, tai vat gal to šiek tiek pritrūksta, kad tu kaip ir turi tą tarsi teorinės kažkokias žinias arba tarsi kažkokias praktinės žinias, kad esi išbandęs tam tikrus dalykus, bet visai sunku turėti platesnį požiūrį į tą dalyką, kai yra visko labai daug. Tai vat aš galiu kalbėti tik tai apie pradinio ugdymo pedagogiką, nes, gal kitose studijose yra gilinamės plačiau. Pavyzdžiui, yra tokia specialybė geografijos ir istorijos pedagogika. Tai gal tenai jie būtent daugiau ir gilinasi į kažkokius tuos konkretesnius dalykus, o man atrodo, tos pradinio ugdymo būtent studijos, jos gal net nėra įmanoma tiek daug giliai dalykų ir išdėstyti ir gauti tos informacijos, nes čia tikrai visko labai daug. Tu turi žinot vaiko raidą, tu turi žinot, ten mes turim kelių rūšių psichologijas, kurias ten mokomės ir raidos, ir edukacinė, ir specialiai psichologija ir pedagogika, ir taip toliau, ir tu dar turi mokėti didaktiką, tai tikrai labai daug dalykų susideda, kurių, manau, kad neįmanoma per 4 metus išdėstyti labai giliai. Man atrodo, dar yra tas dalykas, kad jie vis tiek, žmonės turbūt dėsto, kurie, jau susipažinę pakankamai giliai su tuo, tai gal pas juos net yra toks kaip praktinis dalykas, kad, bet nueisi ir tada jau išmoksi visų tų užkulisių. Tai vat, mes jau turėjom iš tikrųjų pirmam kurse praktiką, tai, ta praktika tokia buvo gana keista, nes tu kaip ir tik pusę metų esi pasimokęs ir tu kaip ir nežinai dar daug dalykų, bet tada, kai dėstai pasako, tai jau čia tikriausiai per praktiką patyrė, tai toksai, jaučiasi, kad studijose čia tai neužtenka vien teorijos, čia tu būtinai treiti tą mokyklą matyti, kaip tie vaikai iš tikrųjų ten elgiasi, daro kažkokius dalykus ir tiesiog taikytas žinias, kurias tu gavai, tai daug tikrai dalykų tu gali suprasti ir sužinoti tik per praktiką. Ir ypač, kadangi vaikai. Taip, jie yra nenuspėjami ir jie yra skirtingi. Ir galvoju, kad skirtingi, bet tipo dar nesuformavę, tipo, kabutėse, bet iš tikrųjų turi charakterius. Taip, taip. Padėk Dievę. O, bet Laura buvo, Rokas buvo ir, ir aš jau visų klausiau vieno dalyko. Ir vat, kai kalbi, kad pakankamai sudėtingos studijos šiaip, tai atrodo ir, kad įsigilinti ir suprasti ir tada su meilė darytą dalyką vis tiek pašaukimo reikalaujantis dalykas, pedagogika. Gal netgi kaip ir kunigystė, kažkas panašaus jau. Kaip ir paukoji vos ne visą gyvenimą, vienam tikslai, kad užaugint žmogų kažkaip. Tai man įdomu, kaip žmonės atranda tą, ką nori daryti. Ar čia buvo tiesiog paskutinės minutės nuosprendis, ar tu jau jautei kažkokį pašaukimą, tarkim, kaip tiesiog vieną dieną nusprendi, kad stosiu auklėt vaikų? Aš labai seniai žinojau, kad aš dirbsiu su vaikais. Aš jau
dar atsimenu kažkaip, nu, šitos studijos dar kas skatino labai atsigręžti savo vaikystę ir atsimint dalykus. Tai vat neseniai atsiminiu, kad kai buvau prieš mokyklinį grupį darželyje, aš jau tada, vasarom būdavo tokios bendros grupės, kai visi vaikai dažniausiai vieno arba dviejose grupėse būdavo, nu, kartu, žodžiu, mišrios tokios grupės buvo. Ir aš atsimenu, kad jau va prieš mokyklinį klasį, kiek man, 6-7 metai buvo, aš jau tada tuos mažiukus tenai ten nešiodavau, dėliodavau visur ten jais, ten su jais žaisdavau ir darydavau. Tai aš jau nuo pat mažens žinau, kad dirbsiu kažką su vaikais. Iš pradžių galvojau, kad norėčiau būti darželio auklėtoje. Tada galvojau, kad gal kažkokią tai vieną išsirinkti dalyką, kurio mokyti norėčiau būti. Ir tada jau maždaug 9-10 klasėje aš jau žinau, kad studijuosiu pradinį ugdymą. Man buvo vienintelis klausimas 11-12 klasėje, tai pasirinktų universitetą. Tai Vilnius ar Kaunas. Ir čia buvo vienintelis sudėtingumas, bet kad dirbsiu su vaikais, tai šitą žinau jau labai labai seniai. O kuom Kaunas laimėjo? O, nelaimėjo. Jei taip nuoširdžiai, tai kelias dienas prieš užsidarant tai sistemai sužinau, kad atšaukė studijų programą Vilniuje. Tai aš kaip ir buvo planas studijuoti Vilniuje, bet likau Kaune, bet labai džiaugiuosi kažkaip. Nu, man visai čia patinka. Žinojau, kad studijuosiu vadovų, tiesiog vadovų turėjo programą ir Vilniuje, ir Kaune. Ir Vilniuje programą atšaukė. Ir buvau čia priverstinai, likau Kaune, bet man atrodo, kad man čia Kaunas dovanoja labai labai daug dalykų ir labai džiaugiuosi, kad likau iš tikrųjų. Tačiau Dievas mažuoji piršteliu taip Vilnių pastūmė, kad dinktų ir kad liktum. Tikrai taip. Pavantazuoji kartais, kokia mokytoja gausies, išeisi? Nes, nu, turbūt mokytojo nuo mokytojos vis tiek skiriasi, taip. Neruošti, kaip jūs turite elgtis charakterį. Nu, vis tiek pagrindė, kad pagarbiai su vaikais, ten mylinčiai, taip toliau. Bet nepagalvoji? Vat irgi neatsigrįžiu vaikystę, kokios turėjai? Nu, vat labai šitas toks klausimas, nėra, kad aš įsivaizduoju čia. Mes labai daug perversinai galvojam apie tai. Ten piešiam mokytojo paveikslą, darom kažkokius tai tyrimus apie mokytojo svarbiausias savybes ar dar kažką. Nu ir tu kaip ir kiekvienoj paskaitoj, tu matai visokius dalykus. Pavyzdžiui, turim vieną tokią priešmokyklinio ugdymo pedagogiką, per kurią labai dažnai išeinam į kažkokią kitą mokyklą. Ar darželį, ar mokyklą. Nu ir tu ten matai, kokie ten tie mokytojai, kaip jie daro. Tada va buvau praktikoj, nu ten matau, kokie mokytojai dėsto tenai tiem ar pirmokam, ar antrokam. Tada atsimenu savo pradinių mokytoją. Tai aš, nu, nenorėčiau būti identiškai kaip kažkuris, tai ten vienas žmogus. Bet aš jau įsivaizduoju, turiu net tokį sąrašėlį, ką aš, vat, nu, kas man patiktų, kas man būtų svarbu. Toj, vat, nu, kaip aš įsivaizduoju save kaip mokytoja, tai aš jau turiu tokius, kaip, nu, nežinau, plius minus rėmus, kaip aš įsivaizduoju, kad tai turėčiau atrodyti. Bet man atrodo, kad čia dar 100 kartų keisis šitas dalykas. Na, šiaip pakankamai gražu, kai kalbėjau su žmonėm, kurie užsiima su vaikais ar taip toliau, ir jie sako, kad ne tik vaikus kažkiek formuoja, bet ir tie vaikai tave formuoja. Taip, taip. Čia labai labai svarbu, man atrodo, mes šiandien kaip tik buvom Montessori mokykloj, kurioje ir pasakojo, kad, nu, vat, mokytojas turi būti atviras, kad mokiniai jį mokintų. Tai man irgi atrodo labai svarbu, kad, nu, tu turi būti toks šiek tiek nusižeminęs, kad tu ne tik galėtum tą vaiką išmokyti, bet ir kad jis tave kažko galėtų išmokyti, nes jis tikrai kartais daug daugiau už tave žino. Kai kuriais atvejais. Tikrai taip. O su tikėjimu, kaip tavo vat, santykis pedagogikoje, kažkaip galvoji, kaip tai perduot vaikam, ar kažką arčiau ne tavo darbas būtent? Aš tai manau, kad mano. Nu, tai man yra svarbus dalykas ir man atrodo, kad kiekvieno mokytojo asmenybė labai stipriai atsiliepia ir, nu, tuose vaikuose. Nu, tikrai, tas mokytojas gali padaryti didelę įtaką tiems vaikams. Ir, nu, kažkaip, vat, man buvo, su to tikėjimo klausimu, man buvo baisu išeiti iš savo mokyklos, kadangi baigiau jėzuitų gimnaziją, tai
nu, tu ten yra normalu eiti į bažnyčią. Labai bijojau iš tikrųjų universitete, nežinojau, kaip čia bus. Bet kažkaip labai netikėtai ten mane tikrai supa daug tikinčių žmonių, kurie taip, nu, netikėtai kažkaip kartu yra ir veda to tikėjimo link. Tai man atrodo, kad man tai tikrai būtų svarbu ir tai, nors aš negalėsiu vesti tikybos pamokų, bet, nu, man atrodo, kad tikrai apie tai man bus visai svarbu pakalbėti su tais vaikais. Paminėjai, kad universitete yra tikinčių žmonių. Mhm. Nes, nu, vat, kai pasiklausai, kad yra tininkų tarpa, kad kai kurios netgi diskriminuoja universitetuose. Mhm. Tai tavo vien tik tai kaip ir teigiamas požiūris buvo, ar susidūrė, kokią konfrontaciją turėjai? Nu, buvo visokių tokių dalykų, tikrai. Bet kažkaip, nu, aš negaliu sakyti, kad tiesiogiai ten kažkaip diskriminuoja ar dar kažką. Bet aš tikrai žinau, kad mano kelios kursiokės yra tikinčios ir daug kas vaikšto su kryželiais ant kaklo. Tai tu kažkaip va vien iš to kryželio gali matyti ir gal tai nėra viešai kažkaip apie tai kalbama, bet aš gana gal netikėtai sužinau apie to žmonės. Tai pavyzdžiui, kažkaip, kai buvau, nu, mano kurse, tai gal nėra daug kažkaip tų stipriai tikinčių žmonių. Bet, nu, vis tiek tu kažkaip, nežinau, man tai jie kitokie, šiek tiek yra ir tu gali juos atskirt krūvoj, kaip jie plius minus atrodo. O, vat, pavyzdžiui, turiu pasirenkamųjų dalykų keletą, kažkaip su vienom merginom, tokiom dviem, visai taip susibendravom, kiekvieną kartą pasisveikinam ir tada priėmėm vieną kitą į draugus ir žiūriu, o, tai jo, aš čia dalyvauju visokiuose čia dalykuose. Tai kažkaip man toksai atrodo, tu net nesistengi, bet tie žmonės ateina link tavęs. Tai va, tai čia sakau, gal čia tik man tai pasisekė, gal čia kitiem visiškai kitoks požiūris būtų. Dabar pataisykiai uklysiu, mhm. Bet čia, nu, labiau klausimo forma. Taip. Kaip galvoji? Ar berčiūnai galėjo turėti kažkokį va tokį santykį, atsiprašau iš karto, kad visada kišu berčiūnus, tai yra vienintelis dalykas, kurį gana visi supranta, ateitininkai, kuris pastumėjo tave dirbti su vaikais dar labiau. Nes jeigu gal yra kibrikštėlė, tai ją netgi ugnį kokį įžebė. Aš manau, kad tai tikrai buvo, nu, tikrai tai prisidėjo, nes aš pirmą kartą berčiūnus nuvažiavau, galvoju, kaip vadovė, 10 klasės gale, tai aš kaip ir dar galėjau pakeisti visą savo profilį ir viską, ir dar, nu, galėjau visiškai pakeisti tą savo kryptį, ką aš norėčiau daryti. Bet man atrodo, man toks buvo realus įrodymas, kad aš galiu, kad man labai patinka, ir kad ir kokia fiziškai pavargus aš ten grįžtu iš tų berčiūnų, bet tu ten tai faini, ten taip gerai su tais vaikais ir aš kiekvieną kartą kažkaip pasibaigė berčiūnai ir tada ten pirmą savaitę galvoju, viskas, čia buvo mano paskutiniai metai, aš nebevažiuosiu čia, nesąmonė, tada praeina mėnesis ir tada, kiek čia laiko kitų berčiūnų liko, tai aš čia noriu, čia važiuosiu, čia lauktų vaikų ir kažkaip man, nu, tikrai man atrodo, kad tai gal nebuvo pagrindinis dalykas, bet tai tikrai užtvirtino mano norą eiti ir studijuoti tai. Nu, tikėkimės, kad mokykloje bus panaši nuotaika tavo. Tikiuosi. Verštis pas vaikus, atiduoti visą save. Taip. Šiaip, berčiūnai buvo pirmas kartas, kada susidūrė su ateitininkais? Ar gal jau jezuitose buvo kažkas? Nu, jezuitose aš žinojau, kad mano ten draugės važiuoja berčiūnus. Žinojau, kad ten yra ateitininkų. Žinojau apie Juliją Braukylienę, kad čia jinai ateitininkė. Tada žinojau apie Emiliją, tuo metu Petrusevičiūtę, kad jinai čia vat, irgi važiuoja. Taip pat Augustė Malinauskaitė man čia pagalvojo, wow, čia žiauri kieti žmonės, vyresni, čia už mane čia važiuoja kažkur. Ir pats pirmas toks renginys, tai buvo Padžiauks Off 18 metais. Bet tas toks renginys, aš kaip ir supratau, kad einu į ateitininkų renginį, bet jis toks, nu, nėra labai ateitininkiškas. Tai va, tada mane prikalbino užuoti berčiūnus, tais pačiais 18 metais. Ir va, tada pirmą kartą susipažinau su ateitininkais ir su
viskuo, kas čia vyksta. Ir gana aktyviai esi iki šiol. Jo, kažkaip aš taip įkritau ir aš jau po metų daviau įžadį maso ir kažkaip man čia dar nusibodo. Ir prisidėjo valdybos, taip. Sekretariatas, kuopa jau dabar. Taip. Nėra kažkokio tokio, nežinau, nuovargio spaudimo, nes, nu, dar pabaigsiu mintį, kad, nežinau, nu čia gal truputėlį blogas dalykas sakyti. Bet ant daugelio moksleivių gal kartais pasimato, kad jie daro visus šitus dalykus, gal kartais negauna, ko nori, jie pervargsta ir tada sako, aš nieko negavau, aš visą save atidaviau ir taip pat nėra. Bet su tavim gal kažkas kitaip. Tai ar čia įgimtas kažkoks, kaip ir, nežinau, lyderystės, administracinis gebėjimas, kažkas tokio. Ar tu galvoji, kad tiesiog atsiduodi ir atini su visai kitokio, nu, supratimu ir tada viskas gaunais gerai? Nu, nežinau, kažkaip aš gal jaučiu, kad aš supratau, vat, aktyviau įsitraukus į organizacijos veiklą, kad man, aš tikrai esu veiklo žmogus ir man, kuo aš daugiau darau, tuo aš daugiau ir pasitarau ir geriau jaučiuosi. Ir gal buvo keli kažkokie momentai, kur čia sakiau, viskas, stop, biški, pauzė, čia aš jau nieko nebedarysiu. Čia jau jokių nebeapsijimsiu, nei čia jokių valdybų, nei jokių kuopų, nieko. Tai vat buvo gal maždaug rugsėjį, kai sakiau, kad viskas dabar turėsiu tik kuopą ir man čia daugiau, nu, tikrai nieko nereikia ir taip šiek tiek aprimti, nes aš labai labai turiu baimę perdegti, nes čia tikrai buvo kelis kartus labai arti šitas dalykas, kai tu labai labai daug darai, tu daug padarai, bet, nu, tu ten pavirsti, pavalgyti, pamiegoti, ten tralelelelelelė ir viskas, nu, tau chana kaip žmogų yra. Tai vat man kažkaip, aš tokiam gal bangom, taip, nežinau, ar tas jaučiasi, bet aš savo žinau, kad aš tai yra laikas, kada aš taip nelabai kažkur kišuosi, nu, vat, būnu tik kuopai, bet ateina ir tas, kur noriu labai kažkaip aktyviai. Ir nežinau, ar čia pas mane yra kažkokia gimta lyderystė. Netrodo man taip lygtai. Tai vat kažkaip, jo. Bet vis tiek, nu, po kiek laiko pailisi ir tada toliau tave veža. Taip. Man kažkaip labai, mane įkvepia labai žmonės. Ir kai atrodo, kad nieko nebedarysiu, nu, tikrai jau nesąmonė. Aš nainu penktadienį kuopą ir viskas. Nu, man ten, aš apie Ilaką galėčiau tikrai pasakot ir pasakot, man ten yra insane. Tie žmonės aktyvas ypač. Tai va, linkėjimai Martynai, Urtei, Aleksandrui ir Nojui, mūsų aktyvui. Nu, ten tikrai renkasi žmonės kažkuo ypatingesni už visus. Ir net jeigu būna labai bloga savaitė, tu ateini penktadienį ir ten taip gerai tą penktadienį pabūni ir mane įkvėpa daryti ten viską. Nu, tikrai, ne tik kuopos dalykus, studijų dalykus, viską. Šiaip, eit, kurt. Tai man kažkaip gal, vat, aš negalėčiau, jeigu aš visai jau, nu, padaryčiau pertrauką nuo visko, nežinau, ar aš grįžčiau. Bet man, kai yra kažkokia, va, tokia palaikantys žmonės, kurie taip įkvėpia vis dar daryti kažką, tai man taip labai labai padeda šitas. O sakai, negrįžtum, jeigu kokį ilgesnę pertrauką pasidarytum. Nu, nu čia žinai, gal biški neigiamas dalykas šnekėti, nes mes kartais labai bijom blogai šnekėti apie su organizaciją. Tiesiog įdomu, nes, nu, dažnai nešnekam. Nebent už uždarų durų ir tada tiesiog gaunas paskalas ar kažkas tokio. Taip. Jeigu gali, kas tokio vat nulemia žmogaus, nu, iš tavo nuomonės. Aš nebūdu negaliu šnekėti už visus. Bet kas gal nulėmė tą, kad vat negrįšiu, pavargau ir man čia daugiau nebereikia? Aš nežinau, kas tiksliai nulėmė, bet man atrodo, kad bent jau dabar žmonės, nu, tikrai taip mėgsta viską paprastai gauti. Nu, tikrai. Ir aišku, yra atveju, kai tu labai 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 daug dalykų atiduodi, ir, nu, negauni kažkokio atgalinio ryšio ir tikrai tada, nu, nėra jokios motyvacijos grįžti, nes tau atrodo, kad tu
tiek daug savęs atidavėjai, tiek aukojai ten naktų, vakarų, sėdėjai, planavai kažką darėjai. Nu, įsižydė, taip. Jo, ir tu negavai jokio ačiū. Nu, tai net ir paprastas ačiū vis tiek motyvuoja visą laiką. Ir gal kažkaip, nu, nežinau, gal mes nemokam būti dėkingi kažkaip tam žmogui. Ir, nu, nelieka tiesiog jokio noro grįžti ir daryti kažką. Bet yra ir sėkau kiti žmonės, kurie, nu, jie linkia imti. Ir nors ir jiem gal, nežinau, atrodo, kad tik aš čia atvažiuoju į akademiją, tai aš čia žiauriai duodu daug, nes aš čia dalyvis, aš čia va kažką darau. Bet, nu, jeigu mes visi tik tai ateisim čia pasimt kažką, tai čia nieko neliks. Tai va, man atrodo, kad, nu, tu negali pasimt ir tada nieko neliks. Atsimni, ką Žygas sakė? Taip. Na. Nu, tai tu dabar mane čia užklupai, palauk, aš tu atsimins. Ateikite gauti. Bet mokykitės duoti. Taip. Tai, manai, mums daugiau iš to reikėtų organizacijų gal? Aš manau, kad to daugiau gal ir nereikia, bet reikia, kad kiekvienas esantis narys šitą žinotų ir mokėtų. Nes mes tikrai turim labai, labai, labai daug duodančių narių. Nu, tikrai, labai daug. Bet jeigu visą laiką, vienas narys, pavyzdžiui, matas, visą laiką duos, o sėdės nojus ir nieko nedarys, tai bus. Jūs dabar nojus veidą matyti. Čia tik pavyzdys. Čia pavyzdys. Tai tada, nu, toksai šiek tiek nesąžiningai ir negerai gausis. Tai aš sakyčiau, kad mums nereikia daugiau visiems duoti, mums reikia įdarbinti žmonės, kurie gal, nu, ne tai, kad nieko neveikia, bet jeigu visi bent biškelį prisidėtų, tai, man atrodo, mums čia geriau sektis. Bet, nu jo, čia ir toks pasiaukojimo reikalaujantis dalykas. Taip. Nu vis tiek, taip, už ragų nepaimsiu žmogaus ir netvesi, kad dabar va daryk. Uh-huh. Bet kas man labai patiko, vienas sendraugis yra pasakęs, kad va čia kai būna, kad ir su, pavyzdžiui, berčiūnais, kad vyksta talkos ir ten nedaug kas atvažiuoja. Uh-huh. Ir sako, čia va, turi padaryti už mus. Bet sako, bet mūsų organizacijos kaip dalykas yra, kad čia yra viskas mūsų. Organizacijos turtas yra mūsų, nes mes esam organizacija. Taip. Tai jeigu tu galvoji, kad tu už darbą ten gausi kažką labai daug, nu reikia irgi, kaip sakys su vaikais, nusižemint. Taip. Nu ir suprast, kad gautum pirmą turi duot kažką. Taip. Ir taip jau normaliai, nu ir nesitikėdamas atgal. Nu, aišku, čia gal truputėlį ir pasaką šneku, nes... Vis tiek, nu, už darbą, nu, tikės atlygio kažkokio, taip. Bet, nu, kartais taip nesigauna. Taip. Ir ypač, kai, nu, dirbi tikėjimui. Taip. Tai, man atrodo, ta vien tik tai malonė kažkaip ir yra savo atlygis. Taip. Ir man atrodo, šiaip, atlygis turi būti nebūtinai kažkoks materialus. Aš sakau, man atrodo, ačiū, nu, visą laiką taip veikia. Nu, tikrai, tu bet kokiam žmogui pasakai ačiū už ten, ačiū, kad užploji podelius. Nu ir jis tikrai daug geriau jaučiasi ir jis kitą dieną vėl norės plauti puodelį, nes jisai žinos, kad nu yra kažkokia tai, nežinau, bent maža motyvacija. Tai vat gal tas, gal mes per mažai dėkingi to pačiu, aš nežinau. Laikas parodys. Taip, reikia išbandyti praktiškai. Taip. Esi, čia judant gal prie kito dalyko, nežinau kaip gražiai pereiti, tai tiesiog paklausiu, esi Fimkepų veteranė? Pff, ne. Esu bus tik tai dviejose. Nu, vis tiek, čia jau daugiau negu daugelis. Tris kartus. Nu va, iš viso. Kas nežino, tai Fimkepas yra Europos kaip ir skėtinė jaunimo... Nu, ne tik Europos, viso pasaulio. Jo, viso pasaulio katalikiškų ir tiesiog krikščioniškų. Krikščioniškų. Jo, tai skėtinė krikščioniškų pasaulio organizacijų organizacija. Taip. Ir jinai rengia kelionės. Dabar viena bus, jeigu spėsim išleisti kitą laiką, tai užsiregistruokit į Albaniją. Ane? Jo, bet man atrodo, jau baigėsi registracija. O gal ar ne? Sorry. Gal ne. Pamatysit. Nežinau. Vienu žodžiu, ieškokit, pamatysit. O jau ką, laukit kitų. Bet jo, Kamilė jau buvo trejose. Nu, ten trys buvo tokie kursai, o vienas buvo toks į biuro susitikimas, į kurį aš ten netyčia patekau, man atrodo. Nu, bet vis tiek, pamatyk, kaip viskas veikia. Taip. Gal papasakotum, kaip kituose pasaulio kraštuose, nu, vis tiek, susirenka į vieną vietą, bet nu, atvažiuot stovai. Taip. Kaip atrodo visas tas vat, kitų krikščioniškų organizacijų gyvenimas? Nes mes šiaip nelabai girdim. Taip. Apart ten Amerikos atininkų kartais, kas ten nuaidi. Ir daugiau Lietuvos. Tai pas mus kažkaip to bendravimo nėra.
tai pasikliauju kaip žmogum, kuris matęs tos dalykus, kad, nu, apšviesk, kaip ten atrodo dalykai. Jo, šiaip va, tu pasakėjai, kad nelabai mes žinom ir atsiminiau. Na, aš nežinau, ar Giedrius Kupčikas klausys, bet jeigu klausys, tai aš labai atsiprašau, nes mes pamiršom parašyti postą į Mighty Networks. Bet mes parašysim postą į Mighty Networks. Tai aš esu buvusi dviejose Fimkepo organizuojamose kursuose. Tai dažniausiai būna toks renginys, savaitės arba šiek tiek daugiau ilgio, kur gilinamės į kažkokią tai temą vieną. Pirmą kartą, kai buvau, tai buvo prieš du metus jau, tai neatsimenu tikslios temos, bet galiu papasakoti daugiau apie tą, kur neseniai grįžau prieš mėnesį, kaip tik prieš mėnesį jis ir baigėsi, tai buvom Danijoje ir viso renginio tikslas buvo pasidalinti skirtingais žaidimais tarp organizacijų, tai mūsų buvo labai daug organizacijų. Ir mes labai smagu, kad turėjom progą iš tikrųjų pažinti tas organizacijas. Tai, kad ir kaip keista, šiaip neatsimenu, kiek laiko Fimkepas jau čia gyvuoja, bet man atrodo, kad nuo 1-9 kažkelinti, nu tai daugiau nei 30 metų, aš taip įsivaizduoju, gal 30 metų. Bet nuo laiko, kai jis įsikūrė, labai stipriai pasikeitė daug organizacijų ir mes tą vat pastebėjom, nes turėjom vieną tokią kaip, nu kaip čia pavadinti, tokią kaip, nu, užsiemimą, kurio metu mus dvi organizacijos paskyrė į vieną grupelę ir mes turėjom išsiaiškinti kiekvieną organizaciją savo tikslus ir siekius organizacijos ir juos palyginti, surasti, ką turim bendro ir kuo skiriasi tos dvi organizacijos. Tai mes buvome su tokia belgų organizacija, belgų organizacija, kurie, kai tik prisijungė prie Fimkepo ir šiaip, kai jie susikūrė, jie buvo katalikiška, labai stipriai katalikiška organizacija, kuri negaliu sakyti, kad buvo panašiai ateitininkus, jį gal buvo šiek tiek panašesnė į skautus, kaip aš supratau. Bet per laiką jie kažkaip tą tikėjimą visiškai pametė. Tai ir čia nėra kažkoks tai vienetinis atvejis. Mes ateitininkai esam vienetinis atvejis, kuriem rūpi tikėjimo dalykai ir kurie nori eiti tas mišes ir ten, jeigu nėra mišių, tai mes ten tarėmės, kad jos būtų. Tai va buvo slovakai ir mes, kuriem rūpėjo tikėjimo dalykai ir kurie norėjo per Velykas nueiti į mišes ir kuriem buvo tikrai tas svarbu. Tai vat ateitininkai tuo išsiskiria tarp kitų organizacijų. Kitos organizacijos, nu jos yra gana panašios viena su kita. Jų tokia trumpai esmė, tai kad jie renkasi tokius kaip būrelius, aš kaip suprantu, kur tiesiog tie vadovai, vienur jie vadinasi animatoriai, kitur jie lyderiai vadinasi, jie tiesiog žaidžia su tais vaikais ir užsiema. Tai ten jie susirenka savaitgalį, susirenka darbo dienom, organizuoja visokias stovyklas. Ir, pavyzdžiui, buvo dvi organizacijos iš Ukrainos, jos labiau tokios skautiškos yra, tai taip labiau vat, skautiškų tokių organizacijų, arba yra tokių, nu, tikrai, kurie, nu, kaip pasakot, mes susirenkam ir žaidžiam. Tai vat ateitininkų išskirtinumas buvo tas, kad mes ne tik žaidžiam, bet mes ir mums svarbu, kad tie vaikai, kurie čia yra, kad jie ir šiek tiek inteligentiškesni taptų. Ir kad jie šiek tiek sužinotų kažkokių, nu, ne tik naują žaidimą, bet ir sužinotų kažką daugiau į temą įsigilintų kažkokią. Tai kad jie būtų ugdomi pagal tuos visus penkis principus. Tai man atrodo, čia buvo tikrai mūsų toks, nu, išskirtinumas, kurį mes pastebėjom tarp kitų organizacijų, kad mes ne vien žaidžiam, arba ne vien meldžiamės, arba ne, kad mes apimam tikrai daug tokių sričių. Tai išsiskyrėm visai iš to bendro konteksto. Jo, su vienom organizacijom gal taip šiek tiek panašesni, bet aš manau, kad kiekviena organizacija pasakotų, sakytų, jo, bet mes tai vat išsiskyrėm tuo. Tai gal tiesiog nebuvo laiko tai pažinti gerai kitų organizacijų, nes vis tiek buvom tik savaitę, o organizacijų buvo tikrai daugiau nei 10, man atrodo. Nu, šiaip smagu, kad parodo, kad su jaunimu daug kas užsiminėja. Taip. Aš gaila, kad nuo to tikėjimo jau nebelikė pakankamai. Taip. Jo, bet
Nu, Europai dabar toks siaučia maras. Nežinau. Nu, taip. Nu, tai vat mes ir su ta organizacija, kurią kalbėjom, tai jie ten turi tokius local groups, nežinau, kaip lietuviškai išvers, nu, tokias kaip regionai. Nu, regioninės tokios grupelės, miesto ar kažkaip, nu. Nu, kaip jaunimo centrai kažkas panašaus. Ne? Jo, kažkas panašaus, bet vienos tos local groups, jiem yra ten svarbu tikėjimas, jie ten mišės ir taip toliau, o kitom tai yra visiškai, nu, nesvarbu, tai net, vat, pati organizacija, nu, kaip ir atrodo viena organizacija, bet, vat, nuo tos grupelės priklauso vos ne kaip jie ugdo tuos vaikus ir kaip jie augina tuos vaikus. Tai, vat, su ta organizacija ir kalbėjom, kad jie net iš savo, neatsimenu, kaip jie ten vadinosi, ar taisyklės, ar kaip ten vadinosi, kad jie net pašalino tą punktą apie tikėjimą ir, nu, tai nėra privaloma, tai yra pasirinktinas dalykas. Tai vat, nu, tas labai stipriai jautėsi, kad daug netikinčių buvo. Ir kai mes pasakėm, kad mūsų stovyklose kiekvieną dieną mišės eina, į mūsų žiūrėjo kaip Teletubbies. Tikrai taip. Tai, nu, jautėsi, kad, nu, ta prasme, nežinau, vėl diskriminacija. Ne diskriminacija. Nu, bet tiesiog toks išsiskyrėt, kad vis tiek, nu, tas gyvas tikėjimas palaikomas. Taip. Taip, taip. Ir va, kai buvom Belgijoje, mano pirmam renginį, tai mes kažkaip taip, nu, vat, buvo labai smagu, kad tu važiuoji ne vienas iš organizacijos, mes važiuojam šešiese, ir tai tu tokią pareigą parodyt, kad tau tai svarbu, buvom mišiose, ir mes ėjom į pirmą eilę, mes norėjom parodyt, mes ten skaitėm skaitinius, mes ten giesmės giedojom, nu, mums buvo svarbu ten tie visi mišių dalykai, ir kad, nu, tikrai jautėsi, kad tu tokį ir nori pavyzdį tarsi parodyti. Tai vat man gal tas irgi toks, kad, nu, tu parodai, kad tu ne loseris kažkoks esi, kad čia tiki, nu, kad tu supranti, kodėl, supranti, kaip čia viskas veikia ir, nu, vat gali rodyti pavyzdį. Nu, gal jų akise šiek tiek kitaip atrodo. Nu, gal, bet... Nu, bet neturim ko gėdytis. Taip. Nes galų galia mes teisus. Taip. Šiaip. 100%. Nežinau. O neatsimeni Belgijos, kokia tema buvo? Neatsimenu, bet man atrodo, kad kažkas apie komandos formavimą. Team buildingas toks. Jo, man atrodo, bet tenai gal buvo tokie labiau nestruktūruoti kursai ir tokie buvo labiau... mes atvažiavusi komandą taip labiau sprendėm, ką čia norim daryti. Vat būtent šiti Danijoje, kurie vyko kursai, tai jie turėjo aiškią struktūrą. Mes siekiam vieno tikslo, kad iš kursų kiekviena organizacija išvažiuotų su naujai sukurtu savo žaidimu, kuris būtų sukurtas pagal būtent jų vertybės, tikslus, siekius, nesvarbu, ką jie pasirenka, kad tai atspindėtų jų organizaciją. Ir kad jie sukurtų filmuką to žaidimo, išbandytų jį praktiškai ir padarytų taisyklių lapą. Ir jį, vat, nu, kad būtų sukurta ten daugiau nei 10 žaidimų ir kad galėtume savo organizacijose žaisti kitus ten to žaidimus ir sukurti. Tai čia galbūt toksai, nu, struktūrizuotas ir aiškus tikslas. Tai va, gal prieš tituose kursuose buvo kažkokiu tai paskaitėlių užsiemimų, bet nebuvo aiškaus tikslo, kodėl mes tai darom. Tai va čia, man patiko, kad tas buvo aiškus tikslas ir mes jo siekiam kiekvieną dieną. Bet visumai naudingas dalykas toks. Ypatingai šitą tai buvo tikrai labai naudingi. Mes kažkaip ten, kurdami tą žaidimą, mes važiavom penkiesę, tai aš, Elena, Nelė, Rokas ir Nojus. Ir, nu, mes... Ne šitas. Ne šitas, Nojus. Ir kažkaip mes taip labai buvom užsidegę daryti dalykus. Ir po to ten jau užsirašėm to žaidimus. Šitą darysim Berčiūnuose, šitą čia išbandysim, šitas mūsų žaidimas, tai čia labai gerai Berčiūnuose pavyktų. Čia jau žinau, kas čia būčiau, čia jau ta. Tai kažkaip, nu, vat sakau, tas, nu, įkvėpė labai daryti tuos dalykus ir, pavyzdžiui, tos kurti Berčiūnus, tai mes ten irgi sigrįžom. Šitą čia reikės panaudot, padaryt, pažaist ir, nu, tikrai daug įkvėpimo davė ir buvo labai, labai naudinga. Bet ne visada tai būna. Čia mums pasisekė. Jo, čia pasisekė. Taip. O vat su kuo pasveikla tada?
Nu, vis tiek, mūsų kaip ir bendra tema jau gausi ir mokyti, ir mokytis. Tai kažkaip... Kaip nu, nes, nu, vis tiek, dabar Lietuvoje su atininkais yra tas, kad, nu, turim krizę kuopų, kad ten, pavyzdžiui, trūksta globėjų, studentai išvažiuoja iš mažesnių miestelių, kuopos lieka neglobojamos, jos, aišku, sunyksta, moksleiviams trūksta motivacijos, vat, pavyzdžiui, ir Kaune buvo, kad kurį laiką be globėjų šiek tiek buvo įlakas. Vienu tarpu, man atrodo. Senai čia. Senai. Bet kaip, nes manau, kad niekada negalvoji, kad būsiu globėja. Nu, aš praeitais metais globau jau kuopą, bet mažesnių. Bet, nežinau, buvo visai sudėtinga. Nu, kažkaip, nežinau, kame buvo esmė. Man patiko, bet man buvo tikrai sudėtinga. Nu, aišku, gal buvo sudėtinga dėl to, kad aš buvau 12 klasėje, buvau valdyboje ir globojau kuopą. Bet, nu, tikrai nesitikėjau, kad būsiu kuopos globėja taip greitai. Aš norėjau, kad norit gyvenimą būti lako globėja, bet aš dar praeitais metais buvau dalyvė, nu, kuopos narė. Ir šiais metais atėjau jau kaip globėja. Tai man buvo, vis dar yra sunku rasti kažkokį tai savo vietą tikslę. Dabar jau man sekasi geriau, aš kaip ir suprantu, bet, nu, man buvo sunku būti globėjišku tuo kažkokiu tai asmeniu, kai dar prieš kelis mėnesius aš buvau, nu, kartu su tai žmonėm. Bet man atrodo, kad jau pavyksta po truputėlį atrast kažkokį tai tą balansą. Man atrodo, tau čia ir darbui būsimam labai gera praktika. Labai gera praktika. Bet kaip viskas gerai susidėjo. Tikrai labai gerai, bet, nu, čia irgi, jeigu va tokie va vaikai būtų mokyklose, tai čia netrūktų mokytojai, man atrodo. Nu, tie vaikai, kurie tikrai renkasi į kuopas ir kurie atranda tos motivacijos ateiti į kuopą, jie yra tikrai, nu, taip, biški laiptelio aukščiau. Na, tikrai. Ir galit sakyti, ką norit. Nu, bet tai yra tiesa, tikrai. Ir būtent mūsų kuopai mes turim tokią bendrystę susikūrę kažkaip, kad nu, man ten atrodo, tu belė kada, kada ateisi, ten bus taip smagu, taip fainai. Ten tu, nežinau, kuopos susitikimas prasideda ketvirtą, baigęs pusę šešių. Bet tu dažniausiai iš kuopas išeini 8-9, nes taigi žaidžiam alėse po kuopas. Nu, taigi vilkolakį žaidžiam po kuopas. Ir kažkaip man, nežinau, gal mūsų kuopa čia tokia išskirtinė yra ir kad mes čia labai gerai gyvenam, nes pas mus mes turim ir globėjas labai, aš labai džiaugiuosi, kad aš globoju kuopą kartu su Jone. Man toks labai stiprus palaikymas yra ir nu, tikrai gera man su jie labai globoti ir labai smagu tą kuopą. Ir šiaip žmonės, kurie ateina, jie yra. Jie nori kurti, jie nori čia daryti ir jiem fainai. Tai mes gal esam labai labai laimingi, kad mes nesam susitūrę su to kuopų krize. Ir nors gal čia buvo praeitais metais, kai čia buvo dėl tų globėjų šiek tiek neaišku, bet dabar man atrodo, kad mums labai gerai sekasi. Mes nesekta. Sėdi su baltais marškiniais ir sako, kad žiūri fainai. Mes nesekta, hebra. Nes daug sulaukiam tokių klausimų. Ne, viskas gerai. Jo, net pamečiu mintį, ten kiek norėjau čia paaiškinti dalykus. Jo. Šiaip, kaip galvoji? Na, aišku, čia vien tik tai apie tave, ką galvoji. Su tom pačiom kuopom yra kartais, toj bandau kaip ir suformuluoti mintį, tas užsiminėjimo klausimas. Nes mes, aišku, ten turim ateininkų vadovą, jo ten, aišku, nebūtina perskaityti, bet visada ten, kurie ruošiasi, sakom, kad būtina perskaityti, ten visa išmintis surašyta. Taip. Nekyla problemų rengiant užsiemimus. Nes vis tiek, nu, ateininkų kuopa, tai turėtų būti ir, kad ten nagrinėjom tos ateininkiškus principus, ten kažkaip gilinamės į tai, ugdomės. Ar tiesiog
vat per tą bendrystę gaunasi toks geras santykis, gera veikla, ar kažkas įeina giliau, daugiau ruošiatės ar kažkaip? Nu, iš tikrųjų, tai labai priklauso nuo kiekvienais metais ta kuopa yra kitokia ir tas pasiruošimas kuopos veikloms yra kitoks. Aš kadangi 2 metus buvau kuopos aktyvė, tai aš taip, nu, šiek tiek žinau, kiek mes ten ruošdavomės tuos susitikimus ir pavyzdžiui, mes kuopai naudojam tokį, nu, nežinau, kaip čia modelį, kad kiekvieną mėnesį mes pasiskiriam principą. Ir tada tau yra daug paprasčiau kurti tą susitikimą, nes tu žinai, kad linkojus turi vesti, plius minus. Gal kuopienai ir taip tiksliai nesupranta, kokį mes čia šį mėnesį principą ugdom, kas čia dabar, ką čia daugiau. Bet mum kaip globėjam ir aktyvui, tai yra tokia, nu, tikrai palengvinimas link, ko mes turim eiti, ką mes čia plius minus turim daryti ir ką mes čia turim kurti. Tai man atrodo tas toksai, nu, toksai, vat, šabloninis pasirinkimas, nu, vat, kad vieną mėnesį mes turim vieną principą, kitą, kitą ir taip toliau, padeda šiek tiek, bet ar sugalvoti yra sunku, tai aišku, kad yra sunku, nes tu turi ne tik padaryti taip, kad būtų smagu, ir ne visada būna smagu, bet tu turi padaryti ir taip, kad tie žmonės kažką išsineštų iš tos kuopos ir kad, nu, tai tikrai būtų jam ne šiaip belia ką pabuvimas penktadienį vakare, o kad tai būtų, nu, tikrai kažkoks tai, kad jie kažko išmoktų, kažką išsineštų ir kad tai jo formuotų tiesiog jų asmenybės. Tai yra tikrai sudėtinga ir ypač dabar, kai yra tiek Joniai, tiek man čia tuo beprasidedančios sesijos ir taip toliau, tai yra labai sunku, bet man atrodo, kad kuo mūsų dar kuopa išsiskiria, tai kad pas mus mūsų kuopos aktyvas yra daug darantis. Tai mes net nebijom deleguot kažkokį tai penktadienį aktyvų ir sakyt, darykit viską. Viskas čia jūsų rankose. Ir jie padaro labai labai gražių dalykų ir labai tokių svarbių dalykų, kurių mes gal su jo ne taip nu, nepamatom. Tai žinau, kad kitose kuopose būna taip, kad globėjas yra visą laiką atsakingas už tų susitikimų kūrimą, už jų gyvendinimą ir viską, ir aktyvas turi šiek tiek kitokią rolę, bet vat, kai 6 galvos galvoja apie ateinantį penktadienį, yra daug paprasčių. Turi modelį, turi... Nu, juokiasi. Bet, nu, būna kartų, kai mes nieko nesugalvojam. Bet, nu, kartais, nežinau, oras gali padiktuot, ką veiksim. Jausmas gali padiktuot, ką veiksim. Gal ten mes žiauriai pavargę ir, pavyzdžiui, praeitą susitikimą mes darėm Mergelės Marijos koležą. Nes mes buvom pavargę ir mes norėjome meno terapijos. Kadangi gegužė katalikiškumo mėnesis, sujunkim ir padarykim tokį susitikimą. Ir, nu, toksai, kad daug dalykų galiu padiktuoti, man atrodo, tą susitikimą. Tai, nežinau, čia gal jau kaip ir patarimas nuskambėjo kitoms kuopams, bet esmė yra tiesiog leist, neštrikuot labai stipriai, ką veiksit ir nedaryto į mokyklą, bet į tokį labiau sambūrį, kažkokį pasibuvimą, bet tikslingai. Jo, man atrodo, kad reikia, nu, reik pasitikėt tuo aktyvu tais vaikais ir juos šiek tiek taip pakuruoti. Nesakyt, dabar tai tu sukarpysi lapelius, tu nuspalvinsi, o tu tą padarysi, o leis tiem pasiūlyti kažkokias idėjas ir gal ten vienas pasiūlyti vieną idėją, kitas kitą ir mes ten sujungsim, padarysim tobulą susitikimą. Tai man atrodo, kad čia irgi labai galioja tas, kad tu turi leisti, kad tave irgi mokytų ir kad nu, čia nesi tu mokytas ir dabar čia bus taip, kaip aš pasakysiu. O visai svarbu bendradarbiauti ir turėti tokį pasitikėjimą vieni kitais, kad galėtume sukurti labai labai gražių dalykų. Aš daktaras, prašom į mano palatą, palikite pinigus čia ir sveikatą, aš daktaras, aš prašau.
Bilietį, kas skauda, sakyk atvirai man ir aš pasakysiu, kaip tu gyvena, juk aš daktaras, aš žinau. Jei šiandien tau kepinis skauda ir inkstus, vadinasi, buvo gyvenimas linksmas, aš daktaras, supratau. Taip, aš pasakysiu, Elena Nedzinskaitė, kuris jo neurobiofizika yra pasakius, kad nemiga tiesioginė to žodžio prasme žudo tavo smegenis. O tu mokys KTU gimnazijų naujo. Taip. Tau jų reikia. Tai va, čia yra patarima, aš tau perdodu iš neurobiofizikos studentės. Taip, tai svarbiausia yra miegas. Čia kitiems irgi reikia drąsų. Taip. Dabar pažiūrėk į kamerą ir pasakyk. Perdodu neurobiofizikos studentės patarimą. Ne patarimą. Nemiga ir nemiegojimas tiesioginė to žodžio prasme žudo smegenis. Savanoriaut su vaikais. Viskas grįžta prie vaikų. Taip. Nesvarbu, ką padaryti. Šiaip, fun fact, aš nuo vakar, nu, dar nepradėjau, bet pradėsiu savanoriaut ligoninėse. Su vaikais. Ne su raudonosiam tam nosim? Niup, su tokia organizacija niekieno vaikai. Tai va. Tai bet čia... dar nepradėjau savanoriaut. Dar nieko netrikau. Bet kilnus tikslas. Bet jo, aš labai laukiu. O kokia čia organizacija? Niekieno vaikai taip ir vadinasi. Ir... organizacija, kuri rūpinasi vaikais ligoninėse, kurie tenai guli be savo tėvų, nes jie arba jų neturi, arba jų tėvai tiesiog negali būti su jais. Tai tu atini ir paveiki, ką nors. Šurpoka truputėlį. Bet labai fainin su tais. Ten jie gali būti nuo visiško leliuko iki ten didelio. Žiūri, smagu. Dainti, pasupuoji tą mažiuk. Fainai labai. Nu, kokio 16-mečio tai nepasupuosi? Ne, nu. Nu, tu dažniausiai neini pas tokį, bet nu, su juo pašneki. Nu, jau jam ir taip tėvų nereikia, jisai savai. Didelis. Aš galima po to skelbimo pasakysiu. Sakyk, dabar, prašau. Dabar galima skelbimą. Taip. Gerai. Aš turiu skelbimą. Oi, čia per arti priejau. Gerai. Aš turiu skelbimą visiems žmonėms nuo 17 metų. Kviečiu jūs visus atvažiuoti per čiūnus šiais metais ir būti vadovais. Nes būti vadovu yra fainai labai. Ypač kviečiu jūs važiuoti į pirmą ir į antrą pamainą. Ai, gerai iš naujo. Ne, tiesiog varyk. Iš naujo. Ne, ne, ne. Skelbimas. Negirdėjęs, viskas, žinok, jis paima kaip geri vandenį. Tai. Žinok, varyk, tiesiog. Pabaik mintį. Aš nebeatsimenu. Kviečiu jūs važiuoti per čiūnus, nes vadovų būti yra fainai ir yra labai naudinga. Ir jeigu nežinot, ką studijuot, tai atvažiuokit į per čiūnus ir arba prisidės vienas jums studijavimo dalykas, arba iš karto atkris. Tai čia geras būdas pasitikrinti. Taip, ypatingai jūsų laukiu antroje pamainoje. Nebus taip kaip visais metais, kad į antrą visi suvažiuoja ir tada nėra vietų? Nu, matai, aš tik kaip turiu pareigą visus kviesti į antrą pamainą. Ai, tai. Taip. Tai važiuokit ir į pirmą pamainą, iš tikrųjų. Ten irgi bus smagu. Labai. Galiu patvirtinti, pirmą pamainą kietesnė. Kaip kam, aišku. Bet važiuokit tada, kada galit, nes... Berčiūnose visada yra gera ir smagu ir ten galima daug sukurti gražių dalykų. Šiaip, antrinu Kamiliai visais 10 pirštų, važiuokit į Berčiūnus. Ta prasme, jeigu nepateksit, eikit kitais metais, važiuokit į kursus. Negaliu sakyti geriausia stovykla žemėj, bet... gera labai. Labai gera, tikrai. Už, nu, tokia kokybė tikrai nebloga, geresnė negu geriau. Taip. Taip. Prisiminimų kupina. Taip, kupina prisiminimų ir gerų patirčių. Grįšiu dar vienais metais, prižadu. Tikrai taip. Ačiū, žiauriai Kamiliai. Ta prasme, atėjai, nors ir mes čia per daug nieko nepasakėm gal naudingą, bet vis tiek. Mes užnavom apie Kamilę. Ir tai rūpi labiausiai. Žiauriai ačiū. Ačiū jums, kad pasikvietėt labai. Kad tiek papasakojai. Ačiū labai Marijos radijui, kad mus priėmė. Ačiū jums, kad klausėt. Ačiū Nojui, kad sėdėjo ir čia
plepėjo ir daro visą vaizdą, mes dėl jo turim vaizdą. Taip. Ta prasme, žiauriai ačiū Nojau. Taip pat jums, kurie klausė, jau sakiau, bet nesvarbu. Tikrai, dar gal baigiamajam žodžiui, panašu, kad čia yra mūsų paskutinė laida šio sezono, išeinant prieš vasarą, tai Kamilė, tu buvai paskutinė viešne, uždarėjai mūsų sezoną. Wow. Bet mes tom dar nebaigėm, nes darysim recapą. Daugiau žinių gal dar sulauksit, tai nenojau. Bus matyt, nes tikrai būtų smagu pasidaryti. Viską paaiškinsim, viską padarysim. Taip pat, kaip visada, žiauriai prašau, maldauju, paremkit mus kontribui platformai. Jeigu kas gali, ta prasme tikrai žiauriai naudinga, nes tiem pačiam berčiūnam, nes jau 7 podcastą girdit, kaip ten fainai ir kietai. Gerai, 6, Kamilė nieko nežinau apie berčiūną. Laura nieko nežinau apie berčiūną. Bet, nu jo, ta prasme, ta platforma yra kaip ir visus podcasterius mus gelbinti ir mum padedanti ir tiesiog galim kur dar daugiau šaunių dalykų, nes tik sodindami gilės galim išauginti ąžuolus. Tai aš buvau Matas Manzevičius, čia buvo Nojus Narauskas ir mes kalbinam Kamilę Ziberkaitę. Turi palinkėjimą gal kokį? Taip, turiu. Ateikite ne šią gerą, bet padarykite, kad būtų dar geriau. Buvo. Gerai. Ate.